Sveiki! Šiandien laidoje sėkmės istorijos pavyzdys, kaip savo svajonių veiklą galima atrasti tiesiog internete. Šį teiginį puikiai pagrindžia savo karjerą sportiniais šokiais pradėjusi Meda Maceikienė, dabar geriau žinoma kaip profesionali zumba trenerė. Gana dažnai sėkmingi savo sričių profesionalai noro užsiimti vieną ar kitą veiklą parodo dar vaikystėje. Nuo 4 mokyti šokti pradėjo Meda Maceikienė, respublikinių ir tarptautinių varžybų prizininkė bei nugalėtoja, plataus profilio šokių trenerė, profesionali choreografė, zumba latino fitness instruktorė ir tai tik dalis epitetų, kuriuos būtų galima pasakyti apie šią moterį. Ankstyvoje vaikystėje tėvai nuvedė mane į šokių pamokas, pramoginių šokių pamokas. Tuo metu tikrai buvau maža, dar pati nesupratau, kas manęs laukia ir kas yra, kaip sakyt, numatyta ir suplanuota, bet tėvai davė tokį postumį. Tai va, tai kai buvau 4 metų, pirma buvo mano šokių treniruotė ir tiesiog po to va, viskas ėjo, kaip sakyt, pirmin. Tai va, tai prasidėjo viskas nuo pramoginių sportinių šokių, toliau turėjau partnerių. Dalyvavom varžybose, siekėm rezultatų, teko iš tikrųjų per eilę metų ne tik Panevėžy treniruotis, važinėjom ir vežiojo tėvai ir pasivairius Lietuvos trenerius į kitus miestus, Kaunas, Vilnius, Klaipėda, daug važinėta, tai va, kiekvienas savaitgalis buvo parduotas varžyboms, ne tik mano pačios laikas, bet aišku ir tėvų. Tai va, ir viskas, ir tiesiog toks buvo mano gyvenimas, mokykla, po pamokų šokiai, savaitgaliais varžybos ir taip tęsiasi iki mano vėlyvos paauglystės. Kažkur, kai buvau 16 metų, mes pradėjom su partneriu važinėti Klaipėdą, treniruotis pas gerbiamą Skaistutę Idzelevičienę. Ir per keletą tų treniruočių, per keletą susitikimų tiesiog išėjo tokia kalba, kad tuo metu kažkaip patrikėjo mergaičių į Žuvėdros antrąją komandą. O mano buvo iš tiesų vaikystės svajonė. Aš visą laiką žiūrėdavau į kaip jie koncertuoja varžybų metu, būdavo pasirodymą, aišku, visokie čempionatai, stebėdavom žinias viską. Tai, labai man patiko, sužavėjo ir aš kažkaip visą laiką žiūrėdavau ir galvodavau, kaip būtų smagu ir jeigu galėčiau aš tenai būti ir prisidėti prie tų rezultatų. Tai va, tai reiškia, ten kai nuvažiavom, tai taip gavosi, kad tiesiog kalbėjom ir galbūt būtų tokia galimybė, vat Medai čia gal į Klaipėdą ir kažkaip tada atsimenu ir mama sako, norėtum, sakau, aišku norėčiau ir kažkaip vat tėvai tiesiog išleido mane dar būnant nepilnametei, tai išvažiavau vieną į Klaipėdą siekti toliau savo svajonės. Meda Maceikienė pripažįsta, jog galbūt viskas būtų buvę kitaip, jei tėvai jaunai šokėjai nebūtų turėję galimybių pirkti pasirodymams bei čempionatams reikalingus brangius rūbus. Pramoginiai šokiai vienu brangiausiu pasirinkimu išliko ir dabar, tad Meda tikina, jog yra labai dėkinga į tai investavusiems tėvams. Tai buvo galbūt, galėčiau taip įvardinti, gal kaip neįgyvendinta mamos svajonė, nes jinai savo vaikystėje šiek tiek truputėlį šoko. Po to, aišku, kadangi buvo tokie laikai, kai nebuvo tų galimybių. Tai va, o po to mane, jau kaip sakyt, kaip vaiką ir skatino. Buvo visko iš tikrųjų, nes pramoginiai šokiai, jie, kaip sakyt, jie nepriklauso nuo tavęs vieno. Tu turi turėti partnerį, turi turėti gerus trenerius, tai visko buvo iš tikrųjų, teko keisti ir trenerius, ir partnerius keisti, buvo minčių ir mesti viską, bet tiesiog kažkaip vis tiek nepaleidom šito sporto ir toliau stengiamės ir aš ir tėvai, kad siekti to rezultatą, tai tikrai labai džiaugiuosi iš tikrųjų. Nes jeigu nebūtų buvę to mano gyvenime, tikrai aš nebūčiau šiandien, kaip sakyt, čia tokia, kokia esu.
Asmeninėje medos kolekcijoje gausų diplomų, medalių bei per 100 taurių. Ta trenerė puikiai žino, ką reiškia būti šio sporto profesionalu. Mes matom blizgančias sukneles, gražius batelius, šukuosenas, makijažą, o iš tiesų už viso to tikrai slypi didelis labai darbas ir ką reikėdavo labiausiai, ko daugiausia reikėdavo, tai tikrai jėgų ir sveikatos, ištvermės, dėl to, kad treniruočių daug, sakykim, įprastai vykdavo treniruotės po 1,5 valandos kiekvieną vakarą. O jau likus iki varžybų, iki čempionato 3-4 mėnesiams prasidėdavo treniruotės ir ryte, ir vakare po 1,5 valandos, plius įvairūs papildomi užsiėmimai, treniruoklių salė, kiti specialistai prisideda prie tobulinimo sportininkų. Tai va, tai iš tiesų tai tikrai būdavo visko, kai tavo grafikas yra tik tai atsikeli, mokykla, treniruotė vidury pamokų kaip nors, ten po to vėl mokykla, tada grįžti namo pamiegi ir tada vėl vakare į salę ir taip dienom ir iš tiesų turbūt gyvenime aš nepamiršiu energetinio gėrimo skonio, nes tikrai išgerta jų yra N. Ir kavos, ir visko, nes imdavomės įvairiausių priemonių, kaip ištverti ir atlaikyti tą krūvį didelį iš tikrųjų. Tai va. Bet nesigailiu nei vienos dienos ir iš tiesų dabar, kaip prisimenu, tai netgi su tokia kaip nostalgija atrodo, va, kaip norėčiau vėl. Visgi šokių pasaulyje Meda Maceikienė šiuo metu geriausiai pažįstama jau nebe kaip pramoginių šokio atstovė, bet kaip pirmoji ir bene geriausia zumbos trenerė Lietuvoje. Meda pripažįsta, jog tokį pasirinkimą lėmė ne tik YouTube kanale rastas Lietuvoje dar nematytas, tačiau užsienyje populiarus sporto ir šokio junginys, o iš dalies ir sveikatos problemos. Daugybės metų treniravimosi ir tokių krūvių ne visada atlaiko organizmas. Tai pas mane iš tiesų prasidėjo problemos su nugara, su stuburu. Ir tiesiog teko priimti tokį sprendimą, kad arba sveikata, arba sportas. Tai teko pasirinkti, aišku, sveikatą, nieko nepadarysi, nes vis tiek amžius buvo tuo metu tikrai jaunas, pilnametystė tik. Tai tiesiog teko atsisakyti komandos, teko atsisakyti šokių, buvo labai labai skaudu. Bet toks buvo priimtas sprendimas ir viskas, o tada tiesiog reikėjo surasti kažką, kas kompensuotų krūvį, kas kompensuotų tą visą judėjimą, nes visą gyvenimą ten nuo ketverių, kai tu esi pripratęs kiekvieną dieną judėti, daug savęs atiduoti, prakaituoti, tai tiesiog vieną dieną viską nubraukti ir bam, ir aš nieko nedarau, tai yra tiesiog neįmanoma, nes tavo organizmas ir visas kūnas, jisai pirga tiesiog net. Tai va, tai iš tiesų pradėjau ieškoti. Pradžio aš pradėjau dirbti tiesiog šokių mokytoje, teko darbuotis ir su vaikais, nes aš iš karto po to Klaipėdui įstojau į Klaipėdos universiteto menų fakultetą sportinių šokių studijuoti. Nu, logiška, aišku, kur mano visas tas vis tiek tęsiasi. Tai teko darbuotis ir praktiką atlikinėti ir su vaikais, ir su suaugusiais dirbti, ir pramoginius šokius, bet vis tiek, man norėjosi, vis tiek, tu kaip treneris, tu vis tiek nejudi tiek, tu stovi, aiškini, rodai, tai yra faktas, bet tas vidus, jisai, kaip sakyt, norėjosi to judesio, tai tada aš pradėjau ieškoti internete, informacijos, ką galima, kas, ta prasme, kokį stilių, gal aerobiką, gal kažkokius ten visai kitokį žanrą. Tiesiog pradėjau savęs ieškoti ir visai netikėtai, bežiūrėdama populiarų kanalą YouTube, kur visi atranda, aišku, begalės tos informacijos, tai atradau visai netyčia, žiūriu, o, zumba. O, galvoju, kas čia? Pradėjau žiūrėti vieną kitą video, o žiūriu, geras ten ir šoka, ir nuotaika, ir viskas, ir galvoju visai įdomu. Ir tada jau galvoju, aha, ką dabar, kaip čia ta zumba, Lietuvoj nėra, tuo metu visiškai nebuvo, buvo visiška naujiena. Ir tuo metu aš turėjau vaikiną, kuris yra šiuo metu mano vyras, tai aš jam parodžiau viską, ką aš radau.
ir sakau, va žiūrėk, kokia tavo nuomonė, gal reikėtų čia visai pasižiūrėti, pabandyti. Ir jisai tada sako, va norėtum išsilaikyti tą licenziją ir dirbti su tuom, pamėginti. Sakau, kodėlgi ne. Ir tada jisai man padėjo susiorganizuoti visą išvyką, nes Lietuvoje tų seminarų nebuvo, visi seminarai užsienį. Tai va tada aš pirmą kartą išvažiavau išsilaikyti zumbos licenzijos į Londoną. Tai buvo 2008 metai, tikrai senai, beveik prieš 10 metų. Tai ir viskas. Ir tada išvažiavau ir buvo mano pirmas seminaras ir tada aš tapau trenerė. Kad tokia idėja gali nepasisekti, trenerės vyras Edvardas Maceika teigė nė nepagalvojęs. Kad žmogui išties sektųsi, svarbiausia palaikyti. O jei galimybės leidžia padėti, sėkmė ateis savaime. Apie tai negalvoju, kai investuoji į mylimą žmogų. Tiesiog investuoji, žmogus laimingas, bus blogai, investuosi į kitą dalyką ir taip toliau. Tiesiog negalvoju apie tai visiškai. Žmona norėjo, tuo metu dar nebuvo žmona, bet draugė norėjo, kad, nežinau kaip čia pasakyti iš tikrųjų, jinai norėjo kažko save realizuoti, teisingai. Tai man pasiūlė tokį variantą, pasižiūrėjau, viskas ten tvarkoj. Ir aš, kaip sakoma, investavau į ją, kad jinai būtų laiminga, tiesiog va taip. Visgi iš pradžių į naują sportą minios neplūdo, tad pirmai Lietuvoje zumbos treneriai startuoti buvo gan sudėtinga. Gal net sudėtingiau nei dabar, kuomet daugelis apie zumbą yra bent truputį girdėję. Tai buvo visiškai naujas dalykas. Sakydavai zumba, kas tai yra, kas ta zumba. Ir teko tikrai sunkiai iš tiesų, kaip aš sakau, kopti į tą kalną sėkmės, nes tas pavadinimas buvo, na, toksai visiškai naujas ir reikėdavo daug aiškinti, kas tai yra. Visko buvo iš tiesų, aš kai grįžau ir kai aš pradėjau dirbti, paskelbiau, kad aš jau, reiškia, renku grupės, tai teko dirbti ir su trim, ir su keturiais žmonėm, ir daug metų tai buvo. Iš tiesų tai buvo sunkus laikai, buvo labai smagus laikai, bet tai pasiekti, kas yra šiandien padaryta, tai kainavo beprotiškus pinigus, nervus ir visas pastangas. Tai va, bet nu, tai yra nerealu. Ta prasme, zumba 100% kompensavo mano visą vaikystės ir paauglystės įdėtą darbą. Tai šiai dienai aš galiu save visiškai pilnai realizuoti, aš toliau sportuoju ir tas jausmas vidai toksai atrodo, nu, gal nebe 16, bet tikrai labai labai toks jaunatviškas užsiėmimas, nes ir sportuoju, ir šoki, ir, nu, žodžiu, super, tikrai. Net nežinau, kaip pirmiau sakyt, ar tai yra sportas su šokiais, ar tai yra šokiai su sportu, nes iš esmės tai yra labai maišytas dalykas ir tikrai tai nėra taip lengva, kaip atrodo iš šono, nes taip mes traksim, atliekam pratimus, mes šokam, bet iš tiesų tempas valandos laiko treniruotė, tempas yra tikrai didelis. Ir ta prasme, tu visiškai neturi laiko, kada ten daug labai ir pailsėti. Ir labai įdomu yra tai, kad na, tos visos choreografijos kūriamos, jos yra Amerikoje kūriamos, tai jos yra taip stipriai dinamiškos, kad tu tuo pačiu metu atrodo šoki lik ir nesunku, bet tavo visi tie raumenukai jaučiasi. Ir tas, na, krūvis, jisai tikrai pasijaučia, ypatingai po tos visos valandos. Trenerė teigia, jog Lietuvoje šį sportą labiau renkasi merginos ir moterys. Užsienyje zumba lanko ir vaikai bei senyvo amžiaus žmonės. O tokią fizinio aktyvumo formą Meda Maceikienė vadina gyvenimo būdu, paplitusiu visame pasaulyje. Zumba iš tiesų yra beprotiškai unikalus brandas, produktas, kuris suteikia galimybę suaugusiam žmogui jaustis tikrai jaunam, nes visų pirma, tu ne tik tai eini reguliariai į treniruotas, yra tikrai daug renginių vykstančių, daug specialių treniruočių masterklasų, kai atvažiuoja treneriai iš kitų miestų.
iš kitų šalių. Reiškia, mes turim labai, labai plataus profilio tas treniruotės, nuo specialių pakviestų trenerių iki renginių. Tie renginiai pas mus vyksta ne tik Lietuvoje, vyksta visam pasauliu, tai yra visos sąlygos tikrai užsimti ne tik tai asmeniniu tokiu, vat, tu gali, aišku, gali sportuoti dėl savęs asmeniškai, bet jeigu tu nori, tai tu gali pilnai save visur realizuoti, važiuoti, keliauti, būti. Dėl to, kad zumba yra tiesiog ne treniruočių rušis, o zumba yra bendruomenė. Tai yra didelė, didelė bendruomenė, kuri tiesiog užbūrė savo tą paplitimų tuo tokiu, nes tu bet kur pasaulyje, į bet kokią šalį nuvažiavęs, nueisi į zumbą treniruotę ir ten bus visi tie patys, visi tie patys išprotėję ir mylintis zumbą klientai ir galų gale tos pačios dainos ir tie patys šokiai, nes visa programa yra globaliai kuriama. Nors Medos vaikystė prabėgo Panevėžyje, sėkmingo kelio pradžia buvo Klaipėdoje. Ir nors tokį sprendimą galėtume pavadinti nepopuliariu, prieš pusmetį moteris su šeima iš kur kas didesnio miesto sugrįžo į Panevėžį. Prieš daug metų, kai aš išvykau iš Panevėžio ir aš labai norėjau išvažiuoti, aišku, kaip ir kiekvienas jaunas žmogus, tai aš daug kartų kartodavau ir savo draugam, ir tėvam, kad aš niekada daugiau negrįšiu į Panevėžį. Bet, kaip sako, nespjauk ar ne į balą, iš kurios gali tekti gerti. Tai va, tai taip nutiko, kad iš tiesų tikrai po daug metų netikėtai aš visai atsidūriu vėl čia. Mes su vyru Klaipėdoje įkūrėm Costa Rica šokių studiją, kuri labai daug metų veikia ir šiai dienai Costa Rica atsidūrė Panevėžy. Tai tiesiog taip nutiko, kad prieš porą metų mes sugeneravom tokią idėją atidaryti jau savo asmeninę šokių studiją, savo salę, nes iki tol teko nuomotis ir tų salių visokių, ir mokyklose dirbti, ir studijose kitose glaustis. Tai buvom priėmę tokį sprendimą kartu, kad reikia vis tik tai, kaip sakyt, tobulėti į priekį ir pagaliau darytis tą savo studiją. Tai va, tai mes atidarėm Klaipėdui savo studiją, didžiulį remontą pasidarėm, žodžiu, labai labai gražią salę, pradėjom ten dirbti ir tiesiog, žinot, kaip kartais būna, kai tu kažką darai ir tu net nejauti, kai tave kažkas stebi, tai tokia gavosi tokia padėtis, kad, kaip sakyt, mūsų pastangas ir veržlumą ir norą toliau tobulėti pastebėjo Panevėžyje pasilikęs gyventi mano tėtis. Tai va, jis yra žinomas Panevėžio verslininkas, šiai dienai atidarinėjantis ir remontuojantis buvusį Egivelos pastatą. Tai ten po kokių metų turi atsidaryti naujas sporto klubas, sporto kompleksas ir mes tiesiog su vyru gavome kvietimą iš jo prisidėti prie šeimos verslo ir tame sporto klube, sporto komplekse toliau save realizuoti. Sprendimas nebuvo lengvas, beprotiškai daug buvo svarstymų, apmąstymų, ką daryti, kaip viską pakreipti. Buvo labai labai sunku viską palikti Klaipėdai, bet tiesiog, kaip sakyt, žinot, jeigu tas pasiūlymas būtų buvęs iš kažkokio tai svetimo žmogaus, aš manau, kad mes su vyru būtume tikrai nesutikę. Bet kadangi tai yra šeima, o šeima vis dėlto yra mūsų tikrai didžiausia vertybė, tai norėjosi prisidėti, prisijungti ir kaip sakyt, toliau viską kurti kartu, nes, na, mano vyras kaunietis, aš iš Panevėžio, o gyvenome Klaipėdai, tai mes tokie būdavom ten, nu, tokie, kaip aš sakau, nu, truputėlį gal vieniši. Mūsų labai daug žmonių supa, bet šeima, kaip būna toli, tai jau būna kitaip. Tai va, tai šiuo atveju, nu, taip ir gavosi, kad priėmėm sprendimą važiuoti arčiau savo žmonių, arčiau prisidėti, prisijungti. Aišku, oras tai čia tikrai sausesnis, netoks drėgnas
ir trūksta labai, labai man beprotiškai trūksta jūros, aš esu iš vis tokia labai mėgstanti tokį begalybės jausmą, aš labai visai ne kaip klaipėdėti, aš visą laiką labai dažnai stengdavausi nuvažiuoti prie jūros, naiti ir čia Panevėžy man labiausiai, vat, iš tiesų trūksta tos gamtos ir to oro drėgno, ir to rūko, ir to vėjo, ir to šlapumo, tai va, tai, nu ką darysi, dabar jau vasara važiuojam. Gana dažnai šeima sukūrusios moteris gimus vaikui meta karjerą ir jo auginimui skiria metus ar kelis. Vėliau sugrįžti į darbo rinką ar tęsti pristabdytą verslą būna gana sudėtinga, tačiau Medos Maceikienės istorijoje daug kas kitaip. Gimus dukrai moteris į treniruotę sugrįžo po poros mėnesių. Aš labai norėjau visada būti jauna mama. Nu, vat tiesiog, nu, man labai gražu. Ir vat kažkaip įsivaizdavau, kad, nu, vat paauks mano dukra, jau bus, vat, paauglė ir aš dar galėsiu irgi būti tokia, vat, šiuolaikiška, jaunatviška. Tai mes taip, vat, aišku, su vyru anksti susituokė, taip ir nusprendėm, kad iš tiesų norim vaikučio. Tai ačiū Dievui, turim labai gražią mergytę. Ir iš tiesų, ta pauzė tuo metu, jinai buvo, nemeluosiu, labai skausminga, turiu omeny, taip man labai patinka mano darbas, aš turiu tą savo aistrą, bet tikrai teko sustoti tuo metu ir truputėlį tokių praradimų patirti. Nes aš negalėjau, kadangi mano tokia profesija, aš negalėjau naudotis, sakykim, įprastų dekretų, kuris ten ateina tik prieš pat keletą mėnesių likus iki gimdymo, aš nebegalėjau dirbti, būdama jau antrą mėnesį nėščia. Dėl to, kad, na, tai yra natūralu, tai yra fizinis krūvis, vidinė savijauta. Tuo metu aš dar mokiausi paskutiniam kurse, tai man tekdavo ir paskaitose šokti. Tai va, tai tikrai labai smagu, kad tuo metu iš tiesų labai daug palaikymo buvo, nes ir dėstytojai labai supratingai, kaip sakyti, ir palaikė, ir praleisdavo, ir atleisdavo nuo įvairių tokių va, užduočių. Tai va, tai tuo metu buvo tiesiog tikslas vaikutis ir netrodė, kad gali būti kažkokių kliučių. Tai va, o po mano mergaitės gimimo aš atsidūriau darbe po gimdymo praėjus 2 mėnesiam. Turiu omeny, kad kadangi aš laukiausi ir ilgą laiką negalėjau dirbti, tai aš beprotiškai norėjau grįžti į darbą ir aš prisimenu, kad po gimdymo aš tik, kaip sakyt, jau truputį ten, geriau pasijaučiau, iš karto jau visą medžiagą puoliau ruoštis ir mano mergaitės spalį gimė, o gruodį aš jau vedžiau treniruotis. Tai va, tai tas buvo toksai žaibiškas grįžimas ir tai va, tai aš labai džiaugiuosi iš tiesų ir galiu pasakyt, kad jeigu yra didelis noras, tai tikrai galima suderinti darbą ir šeimą. Na, aš galėčiau turbūt pasakyti, kad aš, aišku, esu tokia, karjeristė, nes daugelis moterų, kaip sakyt, savo to neleidžia, daugiau renkasi šeimą, o aš, ir laviruoju, iš tiesų laviruoju. Sunku, būna visko, kai turi rinktis, ar laikas su šeima, ar kažkoks tai galbūt renginys ir panašiai, bet mano šeima, vyras ir dukrytė tokie yra labai, kaip sakyt, didelė ir stipri mano palaikymo komanda, jeigu ne jie, tai, kaip sakyt, tikrai būtų man labai sunku, o jie visur dalyvauja, jie kartu ir važiuoja, ir būna, ir treniruotis pas mane ateina, tai mes toks esam kumštukas ir aš galiu, kaip sakyt, visą dirbti, viską daryti ir žydėti, o jie yra mano, tas, vadinkim, backstage'as, nematomas. Būna sunku iš tikrųjų, nes žmogus iš tikrųjų dabar jau žinomas. Ir atsiranda tokie interesai, kad daugiau šeimoje reikia pabūt. Bet tai ką, susitaikė vis tiek jau. Kaip bebūtų, kaip sakoma, pats prisidėjai prie to sukūrimo, pastatyti žmogų ant kojų, kaip sakoma, tai ir gavonasi, kad tu turi su to ir gyventi. Ne tik treniruotės, bet ir įspūdingus zumba renginius ruošianti Meda teigia, jog kiekvienam labai svarbu greta darbo atrasti savo mėgstamą veiklą. Juk kartais būtent tokia veikla ir gali tapti svajonių darbu. Viskas visada prasideda nuo vidinio noro ir
Ir ta prasme, jeigu tu tikrai nori pakeisti kažką savo gyvenime ir padaryti, tai visų pirma reikia norėti ir reikia labai daug dirbti. Labai daug dirbti, dieną, naktį. Aš kalbu apie karjerą ir tai tikrai pavyks. Aišku, visada niekas nevyksta, kaip sakyt, tik tai norais, aišku, reikia ir finansų, tai šiuo atveju, sakau, jau kaip ir kartojosi, kad man tikrai labai pasisekė, kad mano gyvenime yra tokie žmonės, kurie gali man padėti ir prisidėti ir skatinti. Tai va, tai, o kalbant apskritai apie įprastą gyvenimą, jeigu moteris tiesiog va, gyvena ir ta rutina nusibosta ir nori kažką tai pakeisti, tai aš tikrai visada rekomenduoju, nebūtinai tai turi būti sportas, gali tai būti tiesiog kažkoks užsiėmimas, hobis. Labai svarbu, kad žmogus turėtų savo hobį, nes tai yra būtent sritis, kur mes pailsim, kur mes gerai jaučiamės, tai nėra darbas, nėra rūpesčiai, yra hobis. O jeigu tas hobis yra judėjimas ir sportas, o jeigu dar ir šokiai, tai tikrai yra, kaip sakyt, pats geriausias variantas, kokį galima turėti gyvenime. Tai va, tai. O jeigu dar darbas yra hobis, tai tada jau niekada ir nedirbi. Tokia buvo Medos Maceikienės sėkmės istorija. O aš kviečiu mūsų laidą sekti ir toliau, kadangi kitą kartą į savo namus mus įsileis žinomas Lietuvos country muzikos atlikėjas. Iki!